Svarbus pokalbis. Sveiki, čia Deividas Jursevičius ir svarbus pokalbis apie kalinius bausmes ir siūlomą visos sistemos reformą. Mūsų viešnia teisingo ministrė Evelina Dobrovolska. Labą dieną, ministrė. Sveika. Lietuva pirmauja kalinių skaičiumi Europos Sąjungoje. 100 tūkstančių mes turime maždaug 200 kalinių, kai Europos Sąjungos vidurkis yra perpus mažesnis. 103 kaliniai 100 tūkstančių gyventojų. Kodėl mes tiek daug turim kalinių? Tai visų pirma, reikėtų turbūt pasidžiaugti, kad šita tendencija yra mažėjanti. Jeigu mes žiūrėtume tiek Europos Sąjungos vidurkį, bet ir Lietuvos statistiką, tai tiek nusikalstamų veikų skaičius mažėja, tai tinkamų ir įkalintų asmenų skaičius mažėja. Tai natūraliai, netgi be politikų didesnių pastangų, mes turime tą kreivę, kuri yra džiuginanti. Jeigu kalbėtume, kodėl visgi Lietuva lyderiauja, tai čia yra kompleksinis dalykas. Visų pirma, kuo mes išsiskiriam iš Europos Sąjungos, tai ilgomis bausmėmis. Dažniausiai kitose, ypatingai skandinavų šalyse, mes matome, kad asmuo atlikęs įkalinimo bausmę įgyja teisę išeiti greičiau lygtinai į pusiaukelės namus. Kitas alternatyvas, kitaip sakant, mes kalbam, sudarom sąlygas asmeniui koreguoti savo elgesį ir grįžti į visuomenę. Nes ilgas asmens atskirimas, jeigu jis nėra labai pavojingas visuomeniai, jis eliminuoja įgūdžius, jis eliminuoja ryšius su šeima, artimaisiais. Atitinkamų Lietuva vis dar turi labai ilgas bausmes, kurias taiko, kas yra labai svarbu, ką ir mes orientuojamės į pusiaukelės namų tinklo plėtimą, kad mes galėtume padengti visus regionus, nes jeigu mes žiūrėtume ir pakartoti nusikalstamumus, kuris vėlgi nugali į nuteistųjų skaičių, tai asmuo atlikęs bausmę įkalinimo įstaigo ir išėjęs laisvę, apie 60% jų grįžta atgal. Jeigu mes žiūrėtume tuos nuteistuosius, kurie prieš išėjimą į laisvę gauna galimybę būti pusiaukelės namuose, tai yra dirbti, gyventi, tačiau laikytis režimo, turi intensyvų darbą su psichologais, socialiniais darbuotojais, prižiūrėtojais, tai mes matom, kad pakartotinus nusikalstumus yra iki 10%. Tai būtent orientacija į pusiaukelės namus, tam, kad mes turėtume tą palaipsninį integravimą į visuomenį, yra be galo svarbus, kuris ir leis sumažinti be abejo vieną iš dalių, be abejo nuteistųjų skaičių. Kriminologai čia ko gero su jums visiškai sutiktų, kad turime daug kalinių, jie taip aiškina, būtent dėl mūsų bausmių politikos, labai griežta bausmių politika, taip vadina, ar bausmės yra per ilgos, ir jeigu Europoje laisvės atėmimo vidurkis skaičiuojamas mėnesiais, pas mus skaičiuojamas metais. Ar bausmes reikia trumpinti? Čia turbūt svarbu kalbėti apie prielaidas, kad asmuo, jeigu tinkamai elgesį nepadaro nusižengimų, naujų nusikalstamų veikų pačiose įkalinimo įstaigose, įgalinti, kad algoritmas sutrumpinti bausmę anksčiau išeiti kitom sąlygom, arba laisvės apribojimą pakeisti, elektroninį monitoringą, išeiti pusiaukelės, tamus, kad egzistuotų. Nes tas varikliukas, kur mes turime Europos Sąjungos kitose valstybėse, jie tiesiog greičiau prasisuka tas visas mechanizmas, asmuo apribota laisvė supranta, kas įvyko, intensyvus individualus darbas su jais duoda rezultatų, na ir dažniausiai jie negrįžta ir bausmė būna trumpesnė. Pas mus grįžta, 60% sugrįžta, tai šie skaičiai sako, ko gero, kad iš esmės sistema veikia negerai arba netgi labai blogai, jeigu 60% kalinių grįžta atgal į kalinimo įstaigas. Tai akivaizdžiai rodo tas spragas ir kodėl mes turime keisti sistemą. Visų pirma, akivaizdžiai, kad šiai dienai infrastruktūra nėra pritaikyta, gyvenimas, nei viena įstaiga įkalinimo Lietuvoje nebuvo statyta nepriklausomybės laikais. Tai mes turime Sovietų Sąjungos palikimą, vadinamus barakus, kaip po 20-30, kai kuriuose įstaigose jie gyvena kartu, tada mes turim ne tik subkultūros klestėjimą, bet ir labai sudėtingai gyvendinama individualų darbus nuteistuoja tiek psichologų, tiek būtent dinaminės priežiūros, tai yra labai be galo sudėtinga. Iš kitos pusės, jeigu mes kalbame ir pačias bausmės, kodėl asmuo atsiduria įkalinimo įstaigai, tai mes turime ir išbalansuotą baudžiamąjį kodeksą. Bet kuriam įvykiui atsiradus rezonansiniam, tai Seimo nariai turbūt į vieną straipsnį priregistruoja 40 įvairių pasiūlymų. Dažniausiai visas kodeksas nėra subalansuotas tiek bausmių prasme, tiek sudėtingumo ir griežtumo prasme. Jeigu žiūrėtume netgi apie finansinius nusikaltimus, nuo kokio dydžio mes matome didelę žalą, tai yra labai skirtinga per visus straipsnius. Šitus namų darbus irgi Teisingumo ministerija padarė. Dabar yra parengtas didžiulis paketas baudžiamojo kodekso specialiosios dalies peržiūros, būtent kaip ultima ratio, tai yra tikrai suvienodinimas, kas yra didelė žala, suvienodinimas, kada mes taikom baudžiamąją politiką ir tai užtikrinant visų resursų, kurias mes turime, tai tiek prokuratūros, teisėsaugos institucijų, teismų, tyrimo į tas svarbiausias, sudėtingiausias ir reikšmingiausias bylas, užtikrinant lygiai grečiai,
kai yra na mažesnio sudėtingumo, paprastesnės bylos, mažesnės žalos, nukreipti tos resursus, kur pasiekmė ta būna ta pati dažniausiai bauda, tai mes galim nukreipti administracinį kodeksą ir orientuotis į bausmės neišvengiamumą. Aha, tai bausmės švelnės. Iš esmės jos tampa proporcingesnės, nes švelnėjimą irgi mes negalime atskirti, mes kalbame apie tai, tikrai yra nusikaltimų, už kurios reikalingos ar griežtos bausmės. Ir lygiai taip pat, kai mes kalbam apie individualų darbą, dėja dalis nuteistųjų tikrai na, linkia nusikalsti pakartotinai arba turi tas bausmės, kurios yra be galo ilgos, tai yra 10-20 metų, tai yra atskira kategorija. Didžioji dalis nuteistųjų tikrai su jais galima ir reikia dirbti, nes jie išėję tikrai turėtų integruotis mūsų visuomenė ir suprasti, pagal kokias taisyklės visuomenė gyvena. Na, jūs paminėjot, kad mūsų kalėjimų sistema, ko gero, nejudinta nuo sovietmečio ir buvo bandymų. Berods teisingumo ministras Remigijus Šimašius buvo pradėjęs kažkokias reformas, bet viskas taip ir baigėsi. Ir dabar, kai jūs pajudinote, sulaukėt priešiškų reakcijų, spaudimų ar net grasinimų, jūs prabilot apie tai praėjusią savaitę spaudos konferencijoje, kokių grasinimų? Kokių priešiškų reakcijų ir iš ko? Tai turbūt reikėtų pradėti, kodėl dažniausiai nekeičiama šita situacija ir retai mėginama padaryti esminės ar sisteminės reformas, nes šita yra sistema, kur tu negauni, politikas negauna reitingų. Kai kalbė apie kalėjimus, kai kalbė apie pareigūnus dirbančius kalėjimus arba nuteistuosius, dažniausiai šita tema yra labai nepopuliari. Išsaugoti status quo situaciją yra daug kam yra palanku, ne tik dėl turinčių subkultūrą ir iškinių, bet ir dėl nusikalstamų veikų, kurie ir viešai jau mes matome ir girdime tiek iki teisminius tyrimus. Tai kai mes kalbame apie sprendimus, tai be abejo, kai kurie asmenys mėgina tam priešintis. Tai per šiuos vienerius metus, būnant ministrė, priimant vieną arba kitą reikalingą sprendimą skaidrumo prasme, teko išgirsti ir menamus klausimus iš tam tikrų pareigūnų, kaip aš reaguočiau, jeigu atsirastų pabėgimai, riaušės, kai kurie pareigūnai mėgina imti nedarbingumo lapelius žiūrėdami reakciją, kaip mes reaguotume ir manipuliuoti visuomenės saugumo jausmu, tai man atrodo, ką labai svarbu pabrėžti, kad didžioji dalis pareigūnų dirbančių įkalinimo įstaigos, jie yra labai sąmoningų, kodėl ten dirba. Jie sąmoningai pasirinko šitą darbą, nes tik į sistemą. Dėja, dalis pareigūnų tikrai turėtų suprasti, kad toks elgesys niekaip nedera su statutinio pareigūno. Jūs tai vadintumėt grasinimu ar kaip tos klausimus, kuriuos jie uždavė jums? Aš tai vadinčiau sabotavimo sistemą. Labai lengva yra manipuliuoti ir viešai girdimai skaičius, pavyzdžiui, 50% pareigūnų išeis per reformą. Bet tai yra išimtinai populistinis ir manipulicinis skaičius nieko nepagristas. Jeigu žiūrėtume kibartus, ką mes irgi girdėjom tam tikrus nuogastavimus, kaip didžioji dalis pareigūnų išeis, ką mes turime? Beveik 170 pareigūnų, iš kurių išėjo 2. Ar tie pareigūnai, kurie, kaip jūs sakot, manipuliavo, jie vis dar dirba sistemai? Tokiu atveju mes vis dar turime, tai turbūt kas yra svarbiausia, orientuotis į tuos pareigūnus, kurie tikrai tiki sistemą ir atlieka darbo sąžininkai, juos motivuoti. Šiai dienai mūsų motivacinė sistema irgi turim pripažinti, jinai neveikia tinkamai. Jeigu mes pasižiūrėtume analogiškas funkcijas ir pareigas atliekantis pareigūnai, skirtingose įstaigose netgi turi skirtingus atlyginimus, jie turi skirtingus pareigybių aprašymus, skirtingai funkcijas vykdė. Tie patys kibartų pavyzdžiai ir ką mums rodo. Tie pareigūnai, kurie perėjo iš kibartų į Marijampolės pataisos namus, buvo nustebę, nes tvarka yra kitokia, kiek toks darbo pobūdis ir kitaip įgyvendinamas, nors tokių skirtumų negalėtų būti. Dėl to Teisingumo ministerija ir paruošė pertvarką, kuri yra grindžiama tuo, kad vienas juridinis asmuo vienodos tvarkos, eliminuojant ne tik korupcinės rizikas, bet ir nuteistų ir pareigūnų norą keliauti vieną arba kitą įstaigą, nes ten yra tiesiog kažkodėl kitokia tvarka ir kitokios sąlygos. Na, kritika reformai ir iš Seimo teisės teisėtvarkos komiteto jo narys Julius Sabatauskas sako, kad jūsų sumanyta reforma neturi analogų pasaulyje. Teisingo ministrė sugalvojo analogų pasaulyje neturinčią bausmių vykdymo sistemos struktūrą kalėjimai be vadovų. Citatos pabaiga. Kaip jūs priima tokią kritiką? Aš puikiai suprantu, kad opozicija elgiasi kaip opozicija, ar tai yra jų namų darbai, kuriuos atlieka. Tai iš džiaugos, kad tai girdime, aš tik norėčiau galbūt mažiau manipulacijos dalykais, kurie yra nepagristi. Jeigu mes žiūrėtume atskiras dalis etapus šios reformos, taip jos nesprendžia kompleksiškai visų klausimų, nes į sudėtingus klausimus nėra labai paprastų atsakymų. Jeigu mes kalbame, kad mūsų šiai dienai būsimų vykdymo sistema nepadeda asmenų gražinti visuomenę, tai tam, kad tai išspręsimas, kad turim judėti dalimis. Visų pirma, probacijos tarnybos pavaldumo pakeitimas prie Teisingumo ministerijos atskiriant nuo kalėjimų departamento, tai šitas paketas yra jau Seime, jau šiuo metu yra svarstumas ir šiandien turime žmogaus teisės komitete, tada teisėtvarkos komitete. Tas atskirimas leisis orientuotis į tos srautus, kur jau dabar turime.
dauguma nuteistųjų, kuriems yra laisvės apribojimai, jie keliauja į probaciją, į priežiūrą, bet ne į kalinimo įstaigų. Tokie srautai jau kelis kartus padidėjo, tačiau dėmesys probacijos tarnybai, ne tik atlyginimo prasme, bet ir aprūpinimo metodinio vadovavimo, deja jis nėra tinkamai užtikrinamas. Latvių pavyzdys rodo, atskyrus nuo kalėjimo departamento tarnybą ir padarius savarankišką prie ministerijos, jinai sužydėjo tiek bendradarbiavimo su užsienio partneriais, tiek metodinio vadovavimo, tiek priežiūros nuteistųjų. Tas yra būtina padaryti ir tai yra analogai beveik na, 14 valstybių Europos Sąjungoje. Jeigu mes kalbėtume apie įkalinimo įstaigų kaip vieną juridinę asmenį, ką būtina padaryti, tai pažiūrėkime bet kokią kitą statutinį įstaigą Lietuvoje. Įkalinimo įstaigų šią dieną egzistuojantis tinklas yra išpūstas administracinis aparatas. Vidutiniškai na, mes turim 15-20 maksimaliai procentų administracinio aparato, vadovaujančio aparato. Įkalinimo įstaigos mes turime apie 30-40 procentų. Tas yra tiesiog nepaaiškinama, kodėl taip galėtų egzistuoti, ypatingai, kad tuos sprendimus, kuriuos priima šiai dienai daug vadovaujančių pareigų užimančių asmenų įkalinimo įstaigos, jie turėtų būti vienodai ir horizontalūs. Nuteistų į riziko vertimo, jinai turėtų būti vienodai visose įstaigose, nes nuo to priklauso nuteistojo šansai išeiti į lygtinį paleidimą. Tuo tarpu, ką mes jau dabar matome, kai asmuo yra perkeliamas iš vienos į kitą įstaigą dėl vienų ar kitų priežasčių, jų rizikos vertinimas skiriasi apie 20 balų kartais. Tai tas yra tiesiog nepaaiškinama, nes tai yra objektyvus kriterijai pagal ką yra vertinami. Taip, jūs norite sujungti visas įkalinimo įstaigas į vieną, ne, ir pavadinti... Kalėjimų tarnybą. Kalėjimų tiesiog tarnybą. Bus 10 įstaigų vienoje vietoje. Bet vėlgi Julius Sabatauskas sako, kad na, tai bus kalėjimai be vadovų. Turbūt kolega ką pamiršta, kad tai nėra pertvarka apie vadovus. Tai yra apie vadovavimą, o ne vadovus ir šiai dienai tai yra atskiri dalykai. Esminis dalykas, kaip mes turimas kompetencijos ir labai svarbu pažymėti, dalis pareigūnų turinčių institucinę atmintį ilgalaikę praktiką yra labai reikalingi sistemai. Tam, kad užtikrinti vienodą horizontalų vadovavimą tiek resocializacijos skyriams, tiek saugumo padaliniams, ką labai svarbu padaryti, sujungiant visas įstaigos užtikrinti ir centrinį elektroninį monitoringą, kad galima būtų matyti ne tik perimetrus, tiek ir praėjimų punktus, eliminuojantas na, rizikas, kurią šiai dienai mes turime, ir atsakomybė lygiai taip pat centralizuojant. Ar tie ilgai sistemoje dirbantys pareigūnai nėra sugyvenę su ta pačia sistema ir ar jie nesipriešina būsimai pertvarkai? Mes turbūt na, tą natūralų poreikį išsaugoti status quo mes turime visų. Ir dažniausiai ta baimė kyla iš neatsakytų klausimų. Vėlgi grįžtant prie tų pačių kibartų, intensyviai važiuojant per įstaigas, kalbant su pareigūnas, atsakant į visus galimus klausimus, na ta baimė išgaravo ir mes matom, kad didžioji dalis mielai sutiko ir pereiti Marijam. Tuo tarpu, kai mes kalbam apie šitą pertvarką, tų klausimų yra, todėl labai aktyviai bendradarbiaujam su visais pareigūnai įstaigom. Viceministras tikrai aktyviai kalbosi su visais pareigūnais, kurie išreiškia norą ir pats aktyviai pristato. Šitas etapas yra sudėtingas, nes to dar nebuvo, bet kaip mes matom iš kitų statutinių įstaigų, tas yra reikalingas ir pasitikėjimas visuomenį. Ir ypatingai nusikalstamų veikų viduje įkalinimų įstaigų tikrai prielaidos yra sumažėjimų. Profesinių sąjungų atstovai nepritarė kalėjimų departamento pertvarkai visai reformai ir sako, kad pakeitimai dar labiau susilpnins sistemą, nes nesprendžia pareigūnų trūkumo. Dabar vienam pareigūnui tenka iki 100 kalinių. Tai yra viena iš priežasčių, kodėl ir mes kalbam apie pertvarką. Nes yra dalis pareigūnų, jeigu mes žiūrėtume statistiką, kai kuriuose įstaigose, kurie dirba 1:30 nuteistųjų, yra įstaigų, kurie dirba 1:100. Jeigu mes žiūrėtume į resocializacijos būtent dirbančius pareigūnus, tai kai kurie turi 1:60, kai kur 1:20. Toks skirtingos sąlygos dalį pareigūnų demotyvuoja, dalį pareigūnų be abejo skatina pamėginti išlaikyti status quo. Tai yra labai skirtinga situacija, todėl mes... Ir norime turėti vieningą sistemą, kur mes galėtume pritraukti tiek naujų žmonės, sakant, kad mes tikrai sudarom vienodas galimybės tobulėjimu ir išsaugomu, tiek išlaikyti tuos motivuotus mūsų pareigūnus, kurie tiki sistema, suvienodinant sąlygą, suvienodant vadovavimą. Na šiai dienai dėja, nepaisant to, ką sako bausmių vykdymo kodeksas, nuo vietinių vadovų priklauso, kaip praktikoje tai yra įgyvendinama. Todėl netgi to pareigūno perkelimas į kitą įstaigą, na tas adaptacinės periodas užima pernelyg daug laiko, ypatingai nuteistų išlaikymo kaštai. Vienoje įstaigoje tai kainuoja apie 40 eurų, kitoje įstaigoje mes turim 201. Tokių skirtumų koordinų negali būti, nes mes turėtume vienodą metodinį vadovavimą turėti.
Čia svarbus pokalbis, laidos viešnė, teisingumo ministrė Evelina Dobrovolska. Ministrė, mes kalbėjom pokalbio pradžioje apie kalinių skaičių ir Europos Sąjungos vidurkis yra 100 kalinių, 100 tūkstančių gyventojų, mes jį beveik dvigubai viršijam. Ar šios reformos tikslas yra sumažinti kalinių skaičių kalėjimuose? Tai yra prielaidų sudaryti, kad mes galėtume geriau dirbti su nuteistaisiais. Dėl to tas ir labai aukštas yra pakartotinis nusikalstamumas, kuris ir išlaiko būtent mūsų turimos nuteistųjų skaičius. Mes neturime prielaidų, kad galėtume dirbti tinkamai su nuteistaisiais. Reforma leis turėti vienodą vadovavimą, motivuoti pareigūnus dirbti tiesiogiai ir orientuotis į pareigūnų skaičių ir motivavimų sistemą, kad jis galėtų tiesiogiai su nuteistaisiais dirbti. Mes turime pereiti, kad nebe popierinės bylos lemtų, kada nuteistasis išeina ir žmogiškoji klaida pieštuku užrašyta data, kartais būna tų klaidų. Todėl mes ir kalbame, kad reikalinga tiek sistema, kuri yra dabar specifikacijos rengiamos. Ypatingai, kas yra reikalinga, tai bendras centralizuotas valdymas pačios dokumentacijos. Jeigu mes pažiūrėtume, kaip sako atskiros įkalinimų įstaigos, netgi įskundų Seimo kontrolierių nuteistųjų paklausimus, tai yra kardinaliai skirtingos praktikos. Tai esu tikra, kad būtent vienas juridinis asmuo ypatingai ir bausmių vykdymo kodeksų peržiūra, turint omenyje ir probacijos tarnybos pavaldumo pakeitimą, tikrai leis judėti link to, kad mes turėsim racionalesnį nuteistųjų skaičių, tiek baudžiamosios politikos. Kas būtų racionalesnis nuteistųjų skaičius? Koks? Judėti link Europos Sąjungos vidurkio, akivaizdu, kad yra ta siekimybė. Mes galim sumažinti kalinių skaičių dvigubai? Mes turėtume artėti link to, priimdami atsakingus sprendimus. Visų pirma, peržiūrėti mūsų lygtinio paleidimo sistemą, kuri tam tikrų trukdžių vis dar turi ir neveikia taip efektyviai, peržiūrėti nuteistųjų rizikos vertimo, kad jinai būtų centralizuota ir vienodai taikoma, kad ne nuo vietinių vadovo kartais paskirtos ar nepaskirtos drausminės nuobaudos priklausytų asmens, kuris tikrai, tarkime, jeigu tinkamai atlieka bausmę įkalinimo įstaigą, galimybę išeiti, tarkim, į laisvės apribojimą. Kitas dalykas, ką mes kalbame, tai ir pačios, kaip minėjau, baudžiamosios atsakomybės resursų nukreipimas į didžiausias bylas, atitinkamai orientuojantis į tai, kad įkalinimo įstaigos šiai dienai, ką ir rodo praktika, nesugeba tinkamai dirbti su nuteistaisiais. Mhm. Neturime to rezultato, tai mes turime sudaryti prielaidas, kad bent jau galėtume tai daryti. Bet viena, ko gero, reformos tikslų, vienas iš siekių būtų sumažinti kalinių skaičių, kaip jūs sakote, iki Europos Sąjungos vidurkio maždaug iki 100 kalinių, 100 tūkstančių, tai būtų beveik dvigubai. Ar jūs tikite, kad užteks politinės valios priimti tuos sprendimus, nes kaip ir pati minėjote, praktiškai sistema, kaip ir patys kalėjimai yra nejudinti nuo nepriklausomybės laikų. Dabar prabėgus šitiek laiko, jūs imatės reformuoti sistemą. Ar jūs tikite, kad bus valios priimti tuos sprendimus? Aš tikiu, kad yra labai galo tinkamas laikas ir koalicija tikrai puikiai supranta, kodėl to pokyčiai yra reikalinga. Ypatingai, kai mes matome, kad mūsų sistema turi būti konkurencinga su kitom statutiniam institucijom. Neretai mes matome atvejus, kai pareigūnai ateina, pramoksta ir tada perina į kitą statutinį įstaigą. Tai mes turime konkuruoti su savo partneriais, tiek policija, sienos apsaugos tarnyba. Tam mes turime sukurti pačią sistemą, kuri turi prielaidas veikti tinkamai ir motivuotai. Tai taip, tikiu šitą koaliciją, kad mes tikrai judėsim link pertvarkos, ypatingai turint omenyje, kad mes ir infrastruktūrą šią dieną orientuojame ir pritaikome, kad nuteistųjų skaičius galėtų mažėti ir individualus darbus geriau dirbti. Tai kaip minėjau, pusiaukelės namų tinklas yra plečiamas, atidaryti jau visai neseniai Panevėžio pusiaukelės namai, kitame atveju planuojama yra Šiaulių pusiaukelės namų atidarymas, ieškomos dar padengimos galimybių kitų regionų ir ką orientuojamės, na, ką teko perdaryti netgi atėjus. Panevėžio pusiaukelės namai buvo suplanuoti jau praeitoje kadencijoje ir pradėti įrenginėti. Tačiau vis dar buvo tas mąstymas, kaip išnaudoti turimą kvadratūrą ir sutalpinti kuo daugiau žmonių, nepaisant, kiek jie galėtų asmeniškai dirbti individualiai, kiek jie galėtų turėti asmeninės erdvės arba netgi tų dušo kabinų. Tai mes orientuojamės į tuos standartus, kur sakom, kad jeigu nuteistųjų skaičius turėtų atitikti Europos vidurkį, tai ir sąlygos turėtų atitikti Europos vidurkį. Taip, apie sąlygas. Dabar nesugebam užtikrinti kalinimo sąlygų. 18-20 metais beveik 2000 asmenų kreipėsi dėl prastų kalinimo sąlygų ir jiems buvo priteista pusantro milijono eurų žala dėl netinkamų bausmės atlikimo sąlygų. Ar tai reiškia, kad rengiamasi statyti ir naujus kalėjimus? Tai čia turbūt irgi svarbu akcentuoti, kad didžioji dalis šių skundų, kurios paminėjote, yra ties Lukiškio kalėjimu, kuris yra uždarytas. Didžiulis iššūkis buvo, kai buvo uždarytas praeitoj kadencijoje ir nuteistėje buvo, na, iš esmės perkelti kitas įstaigas. Mes turėjom tam tikrą laikotarpį, kai buvo pakankamai daug įkalintų asmenų kamerose. Tai. Šiai dienai, ką mes matom, ir uždarant Kybartų įstaigoj, iššūkio dėl vietos mes kaip tokio neturim, nes nuteistųjų skaičius, jis
mažėjantis yra, ir tų vietų, kurios yra neužpildytos, jų pakanka. Klausimas, kiek tos vietos yra įrengtos tinkamai. Tai ką ir teko paveldyti, tai yra nebaigta ir Šiaulių statyba kalėjimo, kur mes turime labai brangią tvorą pastatytą. Tai mes dabar iš naujo peržiūrim visą projektą, kuris buvo parengtas tam, kad mes galėtume pritaikyti prie tų standartų, kurios reikalingos. Ar tikrai dabar mes turime aukoti pareigūnų darbą tam, kad jie nuteistuosius vieną ar du kartus per savaitę vedžiotų į dušus, ar tiesiog galim nueiti link to, kad šalia kriauklės gali turėti būti tas pats dušas, jeigu vienoje kamerų gyvena vienas, du nuteistė, ir mes išsprendžiam pareigūno problemą, motivacijos problemą ir sąlygų problemą. Tai kartais atrodo labai paprasti dalykai, bet sistema vis dar yra nauji, tai užtrunka tos standartus pritaikyti, bet akivaizdu, kad regioninį padengimą tiek įkalinimų įstaigų, tiek pusiaukelės namų yra būtina daryti. Kitas dalykas, kas svarbu pažymėti, investicijos, kai mes iš opozicijos kartais girdime, kad reikia didesnių investicijų. Tai teisingumo ministerijos biudžetas skiriamos įkalinimų įstaigų, jeigu žiūrėtume ne tik infrastruktūrą, įnamėjų montą ir rekonstrukcijos, bet ir darbo užmokestis, vir 80% teisingumo ministerijos biudžeto eina į šią sritį. Tai tų investicijų yra be galo daug, jeigu ir žiūrėtume į skaičius, tai mes galime matyti, kad vien praeitais metais yra išleista be galo daug remontams ir rekonstrukcijoms klausimus, ar mes pasiekėme tų rezultatų, apie kuriuos mes ir kalbam. 20 metais buvo planuota ir išleista apie 6 milijonus eurų. Mes vis dar neturim naujos įstaigos. Tai esminis dalykas, ką teisingumo ministerija jau padarė per šios vienerius metus, apvažiavome visas įstaigas, inventorizavimo turimo turtą, parengėme centralizavimo ir optimizavimo planą nereikalingus ir neplanuojamus naudot pastatų žemės, kaip bus atiduosime turto bankui. Tuos, kuriuos turime, šiuo metu baigiama rengti strategiją, kaip mes matome ilgalaikėje perspektyvoje, kuris pastatas kiek galėtų ir turėtų būti naudojamas ar tarnaut, ir ko ir linkome einame kiek reikalingos įstaigos pagal nuteistųjų skaičių dinamiką. Tai tie namų darbai leis užtikrinti, kad nepaisant politinės kaitos bus išlaikyta vienoda linija. Kaip jūs įsivaizduojat, kaip visuomenė priims šitą siūlomą jūsų reformą? Kaip jinai priims tai, kad jūs norit sumažinti kalinių skaičių beveik dvigubai iki Europos Sąjungos vidurkio, jūs norit pagerinti jiems kalinimo sąlygas. Nes vis tiek, ko gero, vyraujantis požiūris yra, kuo griežtesnė bausmė, tuo geriau. Ar jūs manot kitaip? Man atrodo, vienas kitam neprieštarauja, nes visų pirma, kai mes kalbam apie įkalintų asmenų skaičių, tai yra valstybės kaštai jų išlaikymo. Jeigu mes kalbam apie tuos nuteistuosius, kurie yra jau pusiaukelės namuose, tai jie patys dirba, patys nusiperka su maistu ir patys save išlaiko. Tai asmens grįžimas į visuomenę, kai savarankiškai sugeba funkcionuoti ir neturi būti išlaikomos valstybės ne tik maisto kaštais, bet lygiai tais pas pareigūno darbo kaštai, kurios irgi valstybė apmoka, tai tikrai yra visuomenė puikiai suprantamas rodiklis, kodėl nuteistųjų skaičius mažėjimas yra pozityvus dalykas. Iš kitos pusės, kai mes kalbame, kokia turėtų būti baudžiamoji politika, tai bausmės neišvengiamumas vėlgi, man atrodo, yra labai svarbus visuomenė. Ypatingai sakant tai, kad didžiosios bylos, jas turime orientuotis, užtikrinti, kad tokio masto bylos tikrai būtų ištirtos greitai ir efektyviai. Ačiū, kad atvykot. Svarbaus pokalbio viešnė šią popietę teisingo ministrė Evelina Dobrovolska. Ačiū. Ačiū Jums. Svarbus pokalbis.